Sveikas, mielasis. Atėjo metas, kada reikia grįžti į mokslus ir žinoma keltis anksčiau. Tačiau tai neturėtų jūsų atbaidyti nuo noro atrodyti nepriekaištingai. Ir šiame video aš parodysiu, kaip tai padaryti vos per kelias minutes. Na ir tas būdas yra, žinoma, nepriekaištinga oda, minimalus akių makiažas, ką aš esu ir padarius, tai yra tik tai tušas. Na, o prieš dengiant odą pudra skista, aš naudojau makiažo primerį, tai yra Smashbox Photo Finish Primerizer, tai yra primeris ir drėkiklis viename, tikrai be proto malonios tekstūros, labai lengvas, labai gražiai slysta ir dengiasi odą, nepalieka atvirų porų, drėkina, žodžiu, puikus preparatas tam, kad jūsų oda išlaikytų visą dieną atrodantį nepriekaištingai. Na ir tas greitasis, tačiau labai efektyvus ir išskirtinis akcentas, tai bus jūsų lūpos. O tam aš parodysiu begalę pasirinkimų iš naujų Smashbox Be Legendary skistų lūpų dažų kolekcijos. Tai yra ilgai išliekantis lūpų dažai, jie nesausina lūpų, turime klasikinius matinius ir į madą su trenksmu grįžtančius metalik užbaigimo lūpų dažus, taigi tiesiog pasižiūrėkite, ką jums siūlo Smashbox. Tai tiek daug ir net tokių išskirtinių spalvų lūpdažių jums siūlo Smashbox. Bandykite, dažykite, žaiskite spalvomis ir atrodykite išskirtinai nepriekaištingos.